Giriyorum. You got legend, fishing online. What the hell? No. Ben değilim Şita. Pardon, iki biriydi. Yani kastım domiyesiz. Beyim upaçıyor. Gelelim buna. Kere. Rekordeydim. Plan başka istesi. İşlerle başlayıp bayacağız. Donation golos. Donation was sub golos. There is golos ne matma pas kustar kisiyoshi. Kato kuka. Kato. Gara. Sam ne sumaj ne çıkar bu dönemi gawa. Gelmiyoruz. Ben de Juliet. İşte bu komisyon. Luka. Galima pradėti kažką žiūrėti. Aišku, čia kol kas dabar naktis. O, aš iš klubo narių yra kas. Na, Poklandas matau. Molis yra. Gerai. Sveikas, dėdė, sveikas. Sveikas, gyvas. A, tu? Tvarkysiu tuos garsus. Jau, sėkas. Einu, sakas, vystis. Nedaug užima ten, man atrodo, 3 ar 4 gigai tik tiesai vietos. Šitas game'as. Gerai, klikų klubų reitingas. Žiūrim, ko dar mums čia trūkumas. Šiam sezonai. Erškėtų matau, Black Amūras, Atlantic Femonas, Rive Tratas. Ryklys. Tūna. Blam, yra. Yra trūkumo. Čia su Hebra reikia pasiekti dar.
Ne, siųsiu, aišku. Išbandysi, bus matyti. Galvoju, ką čia dabar pradėti gaudyti. Puchlandas, labas, parašė iš karto. Nusakykit, ką norit, be pradžią bent jau pamatyti kažkas, tai kažką tai. Kokios informacijos žinot ar kažką. Jei ką rašykit klausimus, bandysiu atsakyti. Aišku, vienas pliusas, galiu, kad jau pirmą pliusą galiu pasakyti. In-game diena visą, net 24 valandas gaunas, realiai 2 valandos. Čia jau pliusas. Turi normalų rytinį, turi normalų vakarinį kliovą. Ta pat naktį galėjo, jeigu kažką naktį gaudo, naktį irgi turi normaliai laiką pažiūrėti. Ką čia dabar sugalvojus, ką čia? Jo, kažkas apie 13 eurų, jo, pats gėjimas jo. O jeigu, pavyzdžiui, žiūrėsi, ne. Mepa, ne, va, čia yra va, visi vadinami mepai tavo, visos to prasme dėžerai, ne. Kas ateina su pačiu gėjimu su šitas 13 eurų, ne. Čia turi Angler House'ą, turi savo House'ą nuo 30 levelio ir dar čia plus 2 DLC, tai čia DLC, kiekvienas DLC po petaką. O čia tų vietų, čia yra tiek visko, tai čia. Tas pats, pažiūrėjau, negaliu parodyti, pažiūrėjau, žuvis, ne? Pažiūrėjau, kiekvienas ežeras turi ten daug turi skirtų, pasme, skirtingų yra, to pasme, visokių tūgiai žuvų, ne? O jeigu žiūrėsiu rekorduose. Rekordai, va, aplamai visi. Nu, jie, čia jeigu nori imtas DLC, žinai. O tada 23 eurų kažkoks, o taip tai 13 eurų. Į tai per akis yra, žinai. O žuvis va, kokios yra čia. Jūrinė žuvis, tokios reikliai, daug visko čia pilna. Na, čia visa žuvis, in-game. Kokias yra dabar. Tik man atrodo, tų nėra, ta pasme, kurios yra specialiai su dėl po tam DLC mapose. Tik va šitų nemeta, nes šitos visos viena tavo į tą gerai tavo rekordus, ta pasme, nu kaip į tavo kiekvieną mėnesį tavo esamą ranką. Ne, ne vien, žinok, ne vien. Ne, ne, ne. Čia belė kas gali būti. Nes, noriu, pažiūrėjau, parodžiu, žiūrėk, ne. Čia mano profilas, ne. Žiūrėk, kiek visokiausių medalių už turnyrius ir panašiai. O, pažiūrėjau, gauni turnyro tas medalis, ne. Čia yra dar, tie medaliai yra po kelis kartus duplikuoti ir kiek kartų laimėta papildomai. Nes vieną tą pasme geria patį geriausią, rodo ant tavo sienas užmeta. Patį aukščiausią medalį, kokias jis ten pelnės. Čia va, ežerus tą pasme kaip uždarai visus, va, irgi ką gauni. Ir čia gauni už žuvų, tą pasme, tam tyrę skaičio trofui pagauti kažkas tokio ten irgi, va. Papildomai ten irgi tokie visokie. Jo, čia Nobelio šamas yra jie. Pratysim, žiūrėt, dabar va, ne. Jo, turim Amur blekas, tai čia judas tas blekas, vienu žodžiu, a ne? Amurčikas. Ar tik čiarai visokiausi.
Nu, basai yra visokios, barbelių yra kelių rūšių, skirtingas. Burbotai, karpiai visokiausi. Karpiai čia, kur iki 3,6, 3,2 kyla tokie va, rimtesni. Jūrinės visokios važiai, to žuvelės irgi. Jūrinės žuvis, vėžiai, trautai. Greilingų kelias rūšis, o ten visokiausios plekšnės. Ne, įdomu, įdomu, įsižiūrėjau. Ir mepo didumo, tai čia būna jūra nuvarai, ne? Į jūrą grinai žvejoti. Tai per visą mepą reikia plaukti vos ne pusę valandos, iš vieną galą į kitą galą, į spotus. Nuo tunas kem 2 kilo. Paprastas šamas 6 kilo. Vels albaino 21 kilas. O kur tas Černobylis? Černobylis, mačiau kažkur šubą. Channel. O ne, matau, jei greičiausiai bus jisai bus tik tai su tuo specifiniu, kur buvo kalėdinis tasai eventas buvo Černobylis. Jo, Černobylio ketvirčio bus specialios eventas, kur buvo. Nu, kaip realybė, tai, nu, toks, nu, kaip, dar žinai, yra ką dirbti, jam padirbėti su tuo, žinai. To game'u pačiu. Man galvoju, yra, kas yra toks dalykas, o kaip questai irgi va. Gali įvykdyti questus, o ne, ten pažiūrėjau. Ir tau questai duodami daily questai, ne, kažkokį ten gauni babkes ir gauni angler tokenus. Už tai. Arba yra tokie va. Supplies, yra klubui supply ten dėžutės papildomas. Paskui yra už babkes visi su tavo irgi questas ir yra ta prasme už ten gauni visokias ten tosgi material, ten pavyzdžiui, beitus ir panašiai. Ir jie ten kažkiek laiką keičiasi tau. Jeigu paimi ir ne. Jo, paskui dar yra toks dalykas, o pavyzdžiui, tau nori VIP nepirkti, ne? Nes pavyzdžiui, kiek parodysiu dabar VIP, ne? Jeigu perki už babkes, ne, va, VIPas ką tau duoda? Tai va, VIPas duoda, ne, sakykim, tau plus 25% už žuvies pardavimą, ne. Tai questai greičiau ateina 50% ir experience 50% daugiau duoda. Gauni plus 100% inventorių slotų daugiau. O čia jeigu už babkes nori pirkti, ne. O jeigu nori už in-game babkes, ne, yra aukcionas. Aukcione parduodami jo VIPkes. Vieną dieną, 7 dienom arba 15 dienų. Už in-game babkes. Tai gali va, pirkti irgi. Pats gali aukciono kelt visokius ir dalykus, va. Į aukciono gali kelt visus tokius dalykus, ką pats esi pagaminęs. Realiai. Ir gali kelti juos. Čia nereikia ta prasme. Taip pat meškerės, ne? Tau nereikia grindinti kažkokiu level ten iki 100% ir kažkas tokio pakelta, ne? Tau nereikia, tau čia automatiškai gaudai, ne? Tau. Darysim šitą pažiūrę, ne? Tau matai, automatiškai kyla. Rodo ta prasme. Nu. Jo, ta prasme, kaip tu jį naudoji, žinai, ta prasme. Kaip pripranti, rodo tavo, nu, kaip kvalifikacija, nežinau kaip tu pasakysi. Masteringas Androido. Pilno išpildai masterį, tada tavo papildomą duodavo fish control plus 10% ir plus 7 accuracy, taiklumas metimo, žinai. Jo, meškerės lygis, jo, čia meškerės lygis, jo. Kiekvienos meškerės atskirai kyla, tapsim priklausomai, žinau, žuvies pagal to kiekį, žinau, žuvies. Yra rotpodai sietkos skirtingos dydžių. Ten yra ten iki 300 kg sietkas. Meškerės irgi visokios, yra ten spiningai, kastingai, pikeriukai, botumas, plūdės. Beitų visokiausių kalnas irgi.
бойли има, планктони. И всякива тавагаминти и рабейта и радове са хаси вата папилно такива. Кей, ну кей, пат, атродиш пат пражен тра бранго, бета пресмежна и аж пажива кеквена сетка прилупа, не добър. Ман сетка буто ван карпе прилуп тяжен, вал 15-20 минути, не? Мангана штука 400. Уж сетка. Ну а пажен, нам би прадини мяпа, не? Гели да беше, че мяпа са не диджа. Va čia ką matai, jis iš tos vandenys, ne, va čia šitie vandeniai viską gali žvejoti. Dabar nueisime tai pirmą leikę, kuri dabar tik atsiras iš karto, kai bus tutorialas. Belarusas. Ir žiauriai optimizuotas gėjimas, yra žiauriai optimizuotas gėjimas. Čia nereikia super galingą tą kompiuterį, kad tą man max togin vežtų grafiko. Čia va, pirmas mepas, kur ateisi, ne? Čia va, buvo parodas, kokie žuvis yra, ne? Va, čia tavo žuvis visose ežere, ne? 40 kilų, lynas 3 kilai, lykšės, visokiausi tokie, va, ne? Lydekos, ešeriai, raučiai, karpiai, visko čia va irgi gali rasti, ne? Jo, kainuoja, bet tai čia kaina tokia, žinai. Nieko, jie nebrangi, nėra labai brangi. Palyginus, kad iš to mepą gali prasinešti ten pabuvęs. Čia, pažiūrėjau, pirmo mepio, ne, va, pažiūrėjau, bus kokie beita, ne, pirmo mepio. Tik atsiradus. Tu kažko labai daug neturėsi čia, ta prasme, pasirinkimo labai tokia didelė, labai nebus. Tikriausiai pradžiai meškerė, senai plūdinė, man atrodo, kažkokia, tai nepamenu, kuria. Tai, o šiaip tai va, kainas. 9 kg. Va, čia, matai, plaučiu plūdis, ne. Flauta, jo flautas. 9 kg flautas, ane? 130 silverio. O ta 130 silverio. Šiaip parodysiu bairį. 59 silverio už to dailyką, už 7 kilus 151 gramą, belė kokios pagautos žuvies, ane? Ir plus, jeigu pasiėmė 7 karpius, vaga, pagavai dar belė kokius, ane? Dar gaunu 211 silverio. O šitą aš gal paimsiu. Čia tas labai geras dalykas toks. Ir va tokius dalykus gali kaip gaudyti su tuo pačiu, va matai, experience yra, va, pažiūrėjau, 5 kilai, va, pasiėmė iš telgi experience. Į tavo experience pupt, iškart 715 experience papildomą. Už tos du orderius, ne? Ta pati žuvis, ne, abu orderius, ne? Ir abu pakeiti padarai. Gauni babkes, experience, a čia gaunasi experience, tai dar anšaus da, ką esi pagavęs, dar experience anšaus. Aik dar plus turi dar tagi. Premiumą turi pasiėmęs, ne, ten dieną ir dviem. Tai dar va premium gali gauti, va, ta prasme, už premium. Va, tą irgi paėmėm, visi gaudysim visus. Pažiūrėjau, va, trys tokie, va, o ne? Nu, bet čia yra pas mus, pas mane yra klubas irgi va, savas. Turim visko čia, kalną. Jau prasiau. Mūris, blem, pačiks mane jau aplenkė. O, zaraza maras. Šitas mepas va, ne? Jo dydis čia didesnė negu Bear Lake'as. Jis yra didesnė negu Bear Lake'as. DLC, ne, nėra būtini, ne, nebūtini, žinok. Tikrai nėra būtini. DLC. Tas pats va kas yra. O, pohonas pagavo atagį. Nice fish. Pagavo trofą. Nu, mirror trofą ištraukė. Nice, very nice. O, jisai atrodo tai jau tuoj valdžia, apibėgsime jį greitai. Yra ką veikti su juo čia, ne, toks yra.
Pohūnas sako, pizė yra, kad čia veiks šitam game. Kol ištraukė, jo, čia kovos irgi duoda gerai. Yra ta prasme, ką šitą game daro, ne? Yra vienas žmogus, tai toks Wolfas, ne vadinamas, ne? Vitalij. Jisai, nu kaip, visų viena žodžio istorija tokia yra ta prasme, žinai, kad šitas prasidėjo nuo... Reikia, kad būtų mepė, aš turiu pakvietimą turiu duoti. Įmesti. Galima, galima. Galima, galima. Na, to prasme, tau reikia tam pačiam mepę būti man ir tau, to prasme, ne? Aš tau pakvietimą įmetu viskas. Ir paskui priimi pakvietimą. Tai, tagi, tas, šitas game, kaip aplamai yra viskas, to prasme, kas liečia va, Rushing Fishingas, o ne Fishing Planet ir šito game, ne? Viskas prasidėjo nuo to Fishing Planet, ne? Visi, kas yra va, šitų visų trijų žaidimų developer, ne, buvo darę visą Fishing Planetą, o ne? Jie ten kažką norėjo daryti, vienas žodžiu, ten susikivirština, čia kiek pats šitas Wolfas sakė, o šito game developers, ne? Tašką padėk į čatą, enter, tašką padėk. Ir taigi, kažkokia ten buvo problema pas juos, žinai. To prasme, ir... Na, iš image tau, invite. Ir tagi, ten kažką problemų buvo, įsiskyrė, nu, žodžiu, padarė tą pasme, Rushing Fishingas buvo kaip priešingybė, tada priešingybė padarė tą Fishing Planetą, ne? Konkurencija, ne? Ir Wolfas irgi pradėjo savo daryti tada, nes Wolfo yra tas, aigi, Atom Fishingas, irgi jo, game'as, neblogas. Ten patrodo pasinė, dvi dalis yra jo. Ir tada jisai pradėjo šitą kurti, jisai viena žmogus kūrė šitą visą game'ą. Jisai kiekvieną savaitę po 2-3 update'us daro jam. Ir žmogus tikrai ten stengiasi, žiauriai stengiasi palyginti, taip. Nu ką, varame savo mėgstamiausią vietą, kamputį. Bandysim karpukų pagauti. Dėdė, iš karto pasimk tagį, kai ateisi į game'ą, ne, iš karto pasimk šitą kaip į daily quest'ą. Kiu raidė atsidaro telefoną, ne? Ir yra quests. Neda nepriėmė, nes man atėjo patvirtinimas. Ir pasiimk aukštinį va, tą. Daily questą. Už PM9 savo sil... Ta, PM9 silverio ir 900 sekpilinso. Paspausk, man atrodo, paspausk tabą, ne? Ir bus viršuje tenais, ta reikės paspausti ant tos, kad accept. Čia game'ai tai yra visi geri game'ai, ta prasme, tiek Rushing Fishingas, tiek šitas, ne? O dabar akceptinai viskas. Viskas yra. Jie ir tuo pačiu ir panašus, ir skirtingi labai. O čia va, Wolfas, ne, padaręs tokių dalykų, kurių tai atrodo pagalvotum, pliam, toks paprastas elementros dalykas, bet tai taip širdžiai, mėla, žinai. Taip, pažiūrėti, pats varot podą, ne, važiuok. Padėjau ratpodą. Up, pasidėjau ratpodą turiu. Pasidėjęs. Ratpodą galiu irgi keisti, aš jo galiu va. Kaip aukštai sėdis, galiu jo kojelės visokias va kiteliuoti. Ir panašiai va. Taip padarysim ir nuleisim šitą į galvą. Ten kamponą nereikia daryti, padėsim antruką kablį ir
Нормально, типа, смотри. O, čia žinau, dabar aš ne, tą pasakysiu apie šitą garsą, ne? Rushing Fishing 4, ne? Aš nemėgstu trolinti. Aš nekenčiu, aš man išužė visą tą prasme. Meškerę ištraukti reikia pas... Nu, inventorius laiką, ne? Inventorių, matai, yra tavas 3 slotai. Yra Fishing Tackle, yra 3 slotai, ne? Susimest, tą prasme, ant kumplerą čia. Susimėti tą viskas, ką ten turi su juo, ne? Ir tada aš, ta pasmei, pirmą slotą pervesk. Na, kaip click and drag. Žodžiu, paimė ir draginą ten įmetį. Į paskui vienetukas, antraukas, trečiukas. Skaičiukai. O kokiais vadinimas. Tas pats, o pažiūrė, ne, žiūrėk, va, klipas kaip daromas čia naise, ne? Užmečiu čia, va, pažiūrė, man patinka tas spotas, ne? Paspaudžiu X'ą, užklipinu meškerę, ne? Užkybo man žuvis, aš pasėmėjau ją įsitraukio, ne? Na, ištraukiam tą dalyką. Ištraukio, ne? Ta raidė permeto atgal. Permeto į tą pačią praktiškai vietą, gal 2 metrai spindulis į paklaidą, žinai. Priklausimo nuo tavo skilų meškirės. Tada kitą meškirėm į antras, va. Ir taip ir keitėliuoji. Bandom sugauti tos karpės dabar. Neturiu tešlos, rimtai, neturiu tešlos. Blem. Turiu. Gylis plus minusas irgi naudojasi. Gali dėlioti, kaip dėlioti. Jo, klipas realiai kaip, ta prasme, kaip ir lybiai, ta prasme, žinai, atsiklipini. Ta prasme, užsimeti, kur tu nori, kad toje tavo vietoje būtų, užklipinai, atsimatavai metrus paskui, žinai, ir ta prasme. Ir tada jau. Dam, o kaip, starai. Esam ten tiesiai karpiam. Link žodžių. Ir rašo gylį, ir rašo viską, čia toks ir toksai dalykas. Koks gruntas. Ir savo pašos gali irgi darytis, gali darytis to prasme. Meškės gali savo irgi pasikėminti ir panašiai. Ir ten tokie dalykai yra keletas įmestą pas jį. O kažkas kima, jau antros. Ja, mažiuką turim. Nu, čia smaras. Čia vanduo gyvas visur, žinok. Vanduo yra gyvas plaukė. Upės, žinai, srovę turi. Matai žuvis kaip vaikšto, kur vaikšto, kaip šokinėja ir panašiai. Čia gyvas, gyvas vanduo, grinai, gyvas. Visi ežerai viskas. Taip, su tokia įranga tėjau, kad čia biškiai pragalinė. Čia blikas, ne? Large blik. Jau kapuoja. O, čia kažką turim didesnį biškį. Čia gal jau karpukas bus. Arba karos geras. Karpis pirmas pareina, va. Kylas 200. O, ne, čia nuobodu, žinok, nėra, tikrai nėra. Tikrai nuobodu čia nėra. Čia veiksmo yra kalnas. Kalnas veiksmo. Ir va, kaip va, žmonė, kaip Pohlinas padarė, irgi atėjęs į game'as, nusipirka, man atrodo, 2 setupus, jeigu neklysto, ne? Jis už realias babkes pirko kitus, ne? Va, sakykime, jeigu kas yra norinčio, ne?
Jeigu, pavyzdžiui, ypatingai gėjimas ir panašiai, noriu, ta prasme, nenoriu, ta prasme, labai per daug farminti, iš kažkokios ant įrangos ir ant gero, ta prasme, ne? Yra, va, geras bombardieriai, čia, nes, va, 14 eurų gaunasi, ne? Už setupą vieną, paskui 8 eurų gaunasi už level, tą low level, nu kaip, kaip savo animas, ultralaitas, už ultralaitą, ne? Irgi va gaunasi. Paskui C-castingas 18 eurų irgi. Paskui dugninės va 14 eurų. Čia kas nori, žinai, pažiūrėjau, pradžiai nors vieną meškiną nusipirkti ką tokia. Bet ir taip, yra meškės, yra, visas įranga yra prieinama in-game. Visa yra iki viso prieinama, granai. Ten nėra būtinybė pirkti. Skirtas pareina. Neblogas, neblogas galiu pasakyti. Patarti, žinai, tikrai galiu patarti. Nu, krūšinas. Karosas. Liūknas nuėjo. Nu, žmėsim ant dugno, jaučiu kokį nors bailiuką bandyti. Skarpas šį gavį greičiau. Nes tokiais raučiais aš čia nieko nepadarysiu. Ką, bandam stuberis. Dėdė jau krūšinę traukė. Jau vėl galauk. Dėmesio vertas gėjimas, galiu pasakyti. Juolap, jeigu, pavyzdžiui, laiką labai daug neturi, ta prasme, sėdėti ilgai, žinai, kad ir nori kažką taip linksmai pasigaudyti, va čia va yra nesveikas dalykas. Tikrai geras. Na, čia po, mano žiek primetęs. Jau primetęs Discordą čia su viską. Problem. Meškerėje pradėjau. Būdė. Raušinas. Nu, dėdėjau žiek levelį antras. Jau pasikėlė levelį. Greitai, nesunkiai taip. Čia persiai su klubo čiata, kad čia hebrai nepigilinti. Sveikas, sveikas. Kiek čia 12-13 eurų kainuosiu? Kas tokio?
stimei săi. На 3 велика е Орешана това. Мерта са да вземе се. Веле паси ти грей, мерта да вземе се. Ще паси още там гейми кега ще проведе. Ну, аз ще предия женски, ти ги ще се ишиеш карта. Но път пир мой заносно си прикия се ишиеш. Ще практически ли са матес виса йо девелопнима, или не? Ур, ще патради ще я токсай лабай лаужитас или панашей. Nežinau, kokį kaimą net tada reikėtų pasirinkti, jeigu su švedu, su to pasme su švedu. Bet aš čia nėra skirtumas, tas pats Visa debitas. Debit ar pokutį pas tave nėra. Tas pats elnės. O kur debit būdė? Čia tok baris irgi, pavyzdžiui, ne? Atrodo smulkmena, ne? Yra prožektorius, ne? Naktį, jeigu švieti prožektorių, jis išsikraunam, va dešinėje pusėje prie laiką rodoma, tai kiek yra prožektorius pasikrovė. Tu jeigu dieną jo neišjungsi, o jis per dieną nepasikraus ir naktį nebeturėsi iš visos. Išjungi va dieną, jisai tada kraunas, kai būna išjungtas. Va, čia mus karpis. Arba karosas, rimtas, jo, karosas. Nepatikė man ko čia. Korpės, karpės anko, per barlį. Jo, per barlį ir bus, na. Saulės planėlį krauna, jo, kažkas tokio panašaus. Plius minus, tas žinai, dalykas. Čia dar ir toks dalykas yra, pavyzdžiui, ne. Jeigu žuvis tave spūlina, ne, įspūlina, ne, tau nenutraukia nieko. Tau įspūlinti spūlina, bet tau viskas lieka tau. Grinai, nenutrunka visiškai. Nu, da, vienas prapukas. Gerai, bandom patarbarlį, vėl vietirą. Nusiramė galvą. Thank you.
Vienas grafukas. Vienas padalykas padarytas jau. Deilikas. Dabar reikia tos karpius dar sugauti ir bus ir tie padaryti. Dėl pačio game'o sudėtingumo čia nėra taip sudėtinga, kad sakyčiau, kad kaip ir užimkišinė. Nėra taip. Čia daug viskas paprasčiau, kad tai tokie dalykai yra, kurie net labai akį mėlą, aš tikrųjų, pagalvoti, lemas, toks durnas dalykas, bet tai va tiek va dadeda visokį nesąmonį papildomą. Да, так че, что это надо пойти. О. Так пойдем всем. Бутней. Роучес. Топ supply. Виделис. Роучо двею реке по 486 граммов. Tas yra įmanoma, labai lengvai pasigauti tokį. Nu, davai, nešk. Antra vienas krepukas. Turiu mažas čia nais. Ir čia mažas. Grūšnas galime ją paimti reikia. Tiek apie. Sekantį kartą gal šiais. Bandom šitą pakeisti kitą kablį. Su kuo prieš nekstėjimą? Šiaip blizbiškai per didelis. Ir mūtysime mes. Ar neturiu? Ar apie. Galitas jau bundas pasikėlęs. Jau 17 levelis.
Va, kurios per 2 dienas praktiškai 17 levelių pakėlė. Aš ant panaris, kur čia mano šitas mes garsai, jis reikia patvarkyti. Nu, turėtų būti geriau. Kažkur kitur valdė biškį. Ko čia mes blokus strobarį turėjom, ne? Biškį dar čia padarysim. Ir tau. O, turi. Pakirtam, pakirtam. Maras kaušinas. O, tokio paimamo. Šarys. Jo, šikas aš riuks, iš riuks. Čia dar vienas pliusas, pažiūrėjau, jeigu reikėtų grįžti atgal į bazę, tau nereikia bėgti paspaudį ant šito va šauktuko ir grįžti atgal, teleportinu tave. Nereikia lakstyti pirminę atgal, nu kaip kažkur mes nubėgtum ar ką. Pažiūrėjau, jeigu reikia labai greit iki padės reikia, tai nusiteleportinai atgal, bėgiu paskui. Nu čia bus tarp visu. Jau, karpis kvėjau. Sveikas, sveikas, Vasi. Ką tu? Na, karpukas pareina. Na, ką šitą reikia? Dar reikia dviejų karpą. Ir gerusiu. O, malko 10 metrų susinešiu. Jeigu aš kelią pagabitrę. Na, nice, nice, nice. Mums tai lyja dabar, visą dieną lyja, ir matas, visą savaitę lietaus bus dabar.
visai savaitei pranešė lietaus, tai bus ragas dabar. Nieko nenuveiksi. Nu, davai, nešk. Jam nepagatau rimtai, kėdė. Tai čia tai žioplas daiktas. Tikrai žioplas daiktas. Pas mus Lietuvoje saulės net 30 šilumos. O, nice. O didžiausia žuvį pagavęs. Tuo apie pažiūrėsim. Man atrodo, šamas bus didžiausia žuvis. 120 kg. Jei neklystu. Jo, man atrodo, šamas ir bus. Aš Černobyl ketviš. Jo, greatest fish. Černobyl 426. Didžiausias žvėriukas. Per 1000 valandų kiek čia esu pražaidęs, ne? Kažkas tokio. Tik tais 52 trofai. Ir lengvas, nu kaip, lengvas to, kad vis laik kažkur kažką pagausi. Bele kur užmetęs, ne? Apsimė, maždaug, jeigu supranti apie realią žvejybą, kur kas sėdi, pavyzdžiui, sakykime, lydekas, sėdės tarp žolių kažkur, tai prie žolių, ne? Norys tenais rasi lydeką prie žolių. Taip pat karpį rasi irgi prie žolių, visokiausiai apsimė, slenkčių ir panašiai irgi rasi. O čia toks dalykas va, veikia. Nu, čia. Lačiau. Ne to, ko reikia. Permeškiau čia. Dabar reikia pabandyti žiūrėti, kokias sėjimo linčikas. Ir per va, dar pradėtų ant dugninių meškerių dedasi, to pasme, pašaras, ne? O ant plūdinių, jeigu žiūrėsi pašarą, dedam taip kartą. O, pavyzdžiui, užmeti meškerę, ne? Ir tada orai nepaspaudai, ir tau šankas mėta, tas plota. Tavo tos visus grambeita, rūtulius. Čia fermaliukas bus. Gerau, kas buvo. Dar bandam uždėti tada. Platforma. Gal tas kvaidės pagausim. Dvi kvaidės. Ką dėdė, jau dėdė trečią levelį, žiūrėk. O kol aš nevartą pasikėlė, nice.
Nes man atrodo, dabar jis normalių karpį gauti rimtų. Didelių monstrų. Aštuoniolikto levelio Francas yra. Jo, aštuoniolikto levelio Francas. O dabar tai žmogus pagyvens. Aš dar ir čia yra dar muselinės meškirės irgi. Galėsiu muselinę meškirę pamykit. Pagaudyt, visokiausiai trautų ir panašiai. Raudu. Į čatą pabazarinti su jais sėdė diskolė. Biškelį pabazarinsim. Jau, ponai. Ką, jūs? Labai gerai. Aš jo. Tai tu pohundai jau tam, ne? Frans nuvarėjai. Jo, dabar jau tam skeliu. Nu, ten taip pamatysi, ant monstrų gerų karpių yra tenais. Jo. Sakė, aiškis. Parfans irgi lemba, ten neblogų iš tikrųjų palupą. Nu, ten yra rimtų karpio. Nevaikiškų. Galvoju, dabar gavau 7 štukės pasiim gal sėtką, 7-5 kilų. Nu, kokį sėtką dabar pas tave? 50 dabar. O kiek už seną sėtką gauni pardavus? Kaip? Kiek už seną sėtką gauni pardavus? Gal išėjus ir geresnė biškelė. Nes ten Francija atsirakins ir geresnės įrangas biškelė. Sėtkas ir panašiai. A, tai chuj ne. Nevarkė, netada pirkti. Nu, lem, žinai, ten su 5 kg tenais, tai ten 2 žuvės ir viskas jau yra įparduoti. Tai va, tame yra, žinai. Nu, o su 7 kg bus 3 žuvės. Man atrodo, reikia pasiimti 7-5 kg bus ramybės. Arba žinai, ką daryti, kad bus nenuvary į Francą, ne? Pažiūrėk, kokia yra didesnė sėtka, tenais yra kiek jinai kainuos, ne? Ir pavark biškia iš pradžių su tą mažytę sėtką, žinai. Aš dabar Francis čia yra, sužinau, 7-5 kilai, 5,5. Daugiau 12 štukio, einu 110 kilų. Nu, tai jau sakyčiau, kiek dabar babkių turi? 7,5. Tai pataupyk iki kitos 12 tūkstančių ir pasiimsi tą 110 kilogramų. Jau, iš tikrųjų, daugiau žuvies tūkstį. Jo, nes tau neapsimoka imtas, pasime mažos, paskui vėl peraginėt. Nes tu negausi pilnos kainas už tą sėtką, kai pardavinėsi, kai
Nežinai, dvigubai daugiau reikės farminti. Ir Rusija, ne? Priklausomai, kam jėda čia esi. O ant plūdės ką uždės? Užtarėtsą pasirinčyti kažkodą. Paša geriausiai, niekas nėra dabar pašas ir dabar, pažiūrėk, kai pradėl, ne, tai tasai Loki. Va, ten tas dalykas viską maina. Aš kurmą užsidėtas. Ai, Loki fišimda, ne, tas kito. Jojojo. Mes, žinai ką, mesk bredą, nu, tap duonės tešlą mesk, arba mesk matylį. Baleidę paspauskite, aš iš kartų tą pasme rodys visus beitus tau. Į dešinę pusę. Jo, tai dabūk ar tiek. Gėdė, nu, kad aš klausus. Tokiu, kas, ta prasme, duoda siūst visą, ta prasme, kas yra pačia pagaminta, žinai. Nu, kas iš padės pirta, niekai neduoda siūst. Man atrodo setus, ane, už goldą insiūt. Jo, setus už goldas, jo. Kol neišpakuota. Da, laikyta. Nu, defaultas ar nu yra 25, 35, koks nėra. Ta defaultą laikyk ir viskas. Ne, tai palik. Žinai, va, čia yra tas skirtumas, jie tavo smežinai, tau nereikia, kad būtų tas visokios kažkoks tai jigstepas, ten glidingas, kas, ne? Gali būti tos tepa, nebūtų vis tiek žuvis paims. Čia nėra būtina kažkokio tam tikro, žinai, ta prasme, žingsnio daryti ar kažką tokio, žinai, pravedimo. Bustelinė, kaip pamsendė, negimau žvėjo. Smagu tam tai jau, kaip lenko čia, negimau. Jo, jo, įdomu, tai tikrai įdomu. Tai sumažim biškelį ir viskas. Nu ką, krapuką turim. Dar vieną. Reikia kažkur saloj dabar, neškis kartai, kai neblogai. Jo, saloj, saloj. Vienintelė sala mums jau kur. Jo, ta kur matai, didelės yra ežeras. Ojojo. Tenai. Ir paliko sarada. Nu, dar vieną karpį pagauti reikia. O ir raučia turim vieną žiūrėm. Gerai. Ir nepakirtau, o tu žiopios daiktas. Žioplys. Nu, ką dar daugiau sudinamėjus yra apie su to geimu? Tai mačiau, kad čia pokundas jau pakūrė tagį, trofėjų tagį, lentelę. Žiūrėjau. Kažkas kitas buvo pakūrė Fishing Planet, bet nieks Fishing Planet kanalų šaro online pardėjo. Fishing Planet, man atrodo, kad aš tas buvau padarės. Kai jo nieks, ne? Nieks, kad aš tas buvau. Rytas, matai, šiandien visi kūvočiai.
Jo, čia toksai bišėlė tikrai viškesnis. Ir čia ta sala yra vidurytą kaip ežerą, ne, ta vienintelė, kur jie. Jie, jie. O kur tas kažkoks medis, kaip oračio, nuvirtęs į vandenį? Tuo eina, suprantas, to medžio, nėra, taigi prie to medžio, kaip o gerai jie. Saloj pačioj? Jo, jo, jo. Kad aš nepamiršau, kiek jie to medžio. O jis apie kitą tada salą kalbėjo. Kur? O, blem, nesu tikrai žinok. Gal koks pavirtęs medis, jau nenuvirtęs? Aš metu trofus. Tai čia su rufu nepalyginti, lemo žiūrį traukį yra, ką veikti. Palauk, ar nematėjai taugi, kaip jie eina tiek, kaip jie vėliam. Šitą ar žinai jo. Lėm, netau primečiu biškį. Ar jau užteks? Davė užuomą nusirasti medžių. Nu, ateisiu krisvės. Pakrūmus reikia visus bandyti. Hehehe. Danny.